Sveikas, Valdai. Sveikas, sveikas, Elgė. Sveiki, sveikas, Renat, ačiū. Šiandien tema, pradžioj su kaktuvės, jubilėjus. Atsibūdau vieną rytą, žinai, kažkaip tai galvoju, va, baro konfederacija, žinai, 771 metai, galvoju, palau, 250 metų. Žinai, poliau žiūrėt, nu iš tikrųjų, rugsėjais. Rugsėjais, žinai, pagrindiniai įvykiai. Tai buvo net mintis, galvojo, galima būtų tokią laidą padaryti, bet paskui prisiminiau, kad mes apie tai išnekėjom, kaip apie pirmą padalinimą išnekėjom, tada minėjom pagrindinį. 18 amžius archyve pilna ten yra. Jo, tai tik tai tiek, kad vis tiek reikia atkreipti dėmesį, svarbus įvykis, nes šiaip Baro konfederacija yra nuo 1768-72 metų, bet Lietuvoje pagrindiniai įvykiai būtent 71 metais vyksta. Tai čia yra ir reiškiasi toks konfederatų reidas per Lietuvą ir tą seną Lietuvą. Iškia, šiandien Lietuva Baltarus, net iki Rusijos teritorijose ten tokį reidą padarė Simono Kosakovskio, bet tai čia būtų kažkur birželis, reiškia Liepa. Na, o rugsėjais, tai čia yra mūsų didžiojo atmano Mykolo Kazimiero Oginskio, reiškia, žygis. Ir ten yra ten toks Bezežo mūšis, tai čia rugsėjo 6 diena, reiškia, kai sumuša ten, nu ten, pulkas plius, jeigu taip galima sakyti, rusų kariuomenės. Na ir paskui po kelių dienų, ten ta diena dar tokia iki galo, neaiškia, liktai tarp 10-11 rugsėjo, kada, reiškia, Aleksandro Suvorovo 700 pėsnikų ir 200 kavalerijos sūnai sutriuškina visą Lietuvos kariuomenę. Naktinis puolimas. Tai va, tai toks, nu, įvykis vertas paminėjimo, mes kai visą laiką neįdomu tokie dalykai, čia, žinai, apvalios datos, bet nieks nežino. Tai va, bet aš manau, kad apie tai nešnekam, kadangi jau, nu, kaip ir kalbėjom, tai ką bus įdomu, ten nebent jau būtų gudravimas. Patreoną, jo, ten kažką, tai va. Bet tokia, žinai, mintis. Šiandien per radiją kalbėjau ir kažkaip apie tą užsiminę, kad lygina mūsų dabartinės pabėgėlių ir migracijos problemas su vakarų Romos imperija. Aš galvoju, kad verta apie tai pašnekėti. Romos imperija visada įdoma yra. Nu, tai tuo labiau, kad jinai kažkaip taip niekad pas mūsgi neišplaukė, bet va čia, kadangi yra susijęs su tais mums svarbiais klausimais, tai manau visai verta pašnekėti. Tai ar gerai? Žinoma. Tvarko. Ar gerai? O ne, aišku, gerai. Tai va, tai reikia pasakyti, kad mes, kai kalbam apie Romą, visi sako Romos imperiją. Iš tikrųjų, Roma išgyveno keletą labai svarbių tokių etapų. Tai visų pirma buvo kažkada karalystė. Karaliai. Nu tai karaliai čia reiktų žiūrėti kaip tokius gentinius vadus, ne ta prasme, kad čia kažkokia labai super monarchija, bet buvo karaliai. Po to ateina pas jos demokratinis laikotarpis, Romos Respublikos laikai. Na ir po tų Romos Respublikos laikų, na taip, nuo Oktaviano Augusto skaičiuojama, kad jau jie perina į imperijos būseną. Bet taip vadinamas, aiškiai, principato laikotarpis, kada realiai nėra ten tokios kažkokios tai imperinės labai valdžios. Nes tiesiog Oktavianas Augustas už savo, reiškia, nuopilnus, jisai gauna daugelį tokių pareigybių. Vyriausio žinio ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir ta tradicija tęsis. Reiškia, formaliai respublika, yra senatas, yra visos kitos institucijos, bet realiai tas vienas žmogus yra esminis. Na ir po to jau, reiškia, yra jau nuo Konstantino, ten anksčiau galima sakyti, reiškia, jau ateina dominatas, kada ateina valdyti valdovas, kuris jau ten sudievinamas ir tietiškai ir taip toliau. Na, jau tokia jau ta imperija. Bet mums šiuo atveju gal yra svarbesni kiti dalykai. Tai yra, kodėl vakarų Romos imperija žlunga, tam tikra prasme, ideali valstybė. Nu, reikia neužmiršti, kad Roma visą laiką buvo pavyzdys europiečių kultūrai ir kas ten bebūtų, renesantas ar barokas ar netgi klasicizmas, iškia, visi bandė prilygti tai valstybei. Tai kasgi atsitiko, kodėl nesubirėjo? Nes mes dabar vėl turim labai panašią situaciją, mes turim Europos Sąjungą, kuri kažkuria prasme yra ideali valstybė. Tai Roma subirino turbūt irgi liberastai ir leftistai? Aš manau, kad ne. Bet aš matau, žinai, kad netame gal esmė. Mes turėtume ieškoti ne vėliavyčių panašumo ir ne kažkokių tai, žinai, bet matyti tuos procesus truputėlį globaliau. Nes, nu, nebūna taip, kad grįžta visi praeitą laikotarpį ir jau dabar čia bus taip pat. Taip niekada nebūna. Bet suvokti vakarų Romos imperijos problemas, manau, kad labai verta, nes aš matau, kad kai kurie procesai vyksta labai panašią pusę. Tai gal pradėkime nuo to, ir čia susiję yra ne tik tai su imperijos istorija, bet su didžiojo tautų kraustymas. Nes reikia ir tą pusę žiūrėti, ir tą pusę.
Tai gal pradėkime nuo pačios Romos. Tai Romai, kada atsiranda jau tas principatas, vis tik nusistovė tokia tradicija, kad valdovai yra keičiami dažniausiai ne rinkimų kokių tai kelių, bet karinių perversmų kelių. Nes yra ten tie pretorijonų gvardija, kuri, na, tiesą sakant, nieko daugiau neužsima, kaip tai sąmokslais ir perversmais. Ne? O, tam tikrą prasme, opričinina tų laikų. Bet atvirkščiai, tai reiškia, jie patys tie kariai, arba kartais, reiškia, nebūtinai patriturionai. Savo Ivaną Grozną numetęs, supratau. Jo, bet, pavyzdžiui, koks nors, nu, scenarius toksai, reiškia, legionas kažkur toli kariauja su barbarais, jam gerai sekasi, reiškia, jau Romo visą laiką sėkmė yra, nu, kelias išlovę ir to pačiu į valdžią. Ir grįžęs tada karvedys, ten sėkmingai pražygioja pro triumfo vartus ir po to pasijunta jam gal kas ir pasiūlo, sako, tu gal galėtum čia, žinai, ir pakeisti tą vadą. Ir taip ir atsitikdavo ne vieną kartą. Tai ta valdžia tokia labai keista, reiškia, tokia kariškai tokia demokratinė. Nu, ten tos demokratijos yra senato rinkimuose, bet iš principo, reiškia, jau tas pagrindinė valdžia, jinai keičiama tokiu būdu. Ir kas pasidaro? Reiškia, tas valdovas pasidaro priklausomas nuo kareivių arba nuo visuomenės. Nes kartais renkami jie yra ir taip toliau. Ten negalima taip jau visko čia sustumti kažkokią vieną schemą. Bet vis tik tai, kada valdovo išrinkimas priklauso nuo liaudės simpatijų, nuo kitų dalykų, tai natūraliai, kad valdovas ima investuoti į tą būsimą rinkėją, ar tą, kurio balsas, kad ir perversmo keliu, bet palaikymas reikalingas, nes kariuom, jeigu nebus remiama tautos, tai čia nieko nebus. Tai reiškia, jisai pradeda eiti tokiu populiariu keliu. Mhm. Tai populiaras žmogus darosi, jisai darosi toksai žmogus, kuris bando įtikti žmonėm. Nu, tai mes žinom tą paprastuoju žodžiu duonos žaidimą. Mhm. Bet ne tik duonos žaidimo. Tai yra susiję ir dar su kitais labai svarbiais procesais, tai yra Romos pilietybės klausimas. Nes tas žodis, reiškia, Romos pilietis, jisai ilgą laiką nebuvo dalinamas į kairį dešinę. Jisai buvo labai svarbus ir turėjo tik dalis Romos gyventojų, turėjo Romos piliečių tą statusą. Jie dar, aišku, vidui ten priklausė ir ten tiems patricijams arba plebėjams, aiškia, ten tos teluominiai ten dalykai pas juos buvo. Bet ir netgi ir ta prasme, kad daugiamis provincijų gyventojų jie neturėjo Romos pilietybės, jie norėjo ją gauti. Ir geriausias būdas gauti pilietybę buvo tarnauti kariuomenei. 18 metų, 18 kampanijų atkariavai ir jau tu gauni pilietybę iš esmės, o labai dažnai dar žemės gauni ir tokiu būdu nusėdęs kažkur provincijoje, tu turi užtikrintą savo gyvenimą, 18 metų atrodo ilgai, bet jeigu mes pasižiūrėtume į to žmogaus amžių, tarkim, jis pradėjo nuo 18, nu, tai 36 ar 40 metų, tu jau turi užtikrintą gyvenimą. Tai jeigu tavo startas buvo nulinis, tai tu tampi kažkuo tai. Nu, čia didžiausia motivacija. Dėl to tenai tų kareivių niekad netrukdavo, jie ten stengdavosi išsitarnauti, gauti aukštesnį statusą ir panašiai. Tai, koks vidutinis amžius būdavo tais laikais? Mes žinom, kad tamsiais amžiais žmonės gyveno ne piragai kiek ilgai, o tada antikiniai Romai vis tiek klimatas geresnis, maistas geresnis turbūt? Aš manau, kad ten tikrai ta gyvenimo trukmė buvo žymiai ilgesnė, tik tiek, kad ne visi išgyvendavo. Iš kietų kareivių nemažai žūdavo vis tiek tose kovose, tiek nuo lygų, tiek nuo to. Bet aišku, ten subtropikai yra ten, ar ten vidutinio klimato zona, tai vis tiek šilčiau negu pas mus. Tai tų gyventojų ten būdavo. Ir tokiu būdu, reiškia, ta sistema kaip ir veikia, tų piliečių gal kažkiek ir prisidėdavo per tuos karius, bet jie turėjo, na, didžiulę motivaciją kovoti ir stengtis. Taip, nes Romos imperijos kariuomenė buvo savanoriška, nebuvo prievolinė, reiškia, tiesiog netrūko norinčių tenai tarnauti. Na ir tokiu būdu ta sistema kaip ir funkcionavo, bet kadangi, kaip sakau, tie imperatoriai buvo labai priklausomi nuo liaudės, galima sakyti, net kaip tiesiai ir įvardinti, nuo tautos, populus romanus, Romos tautos. Tai vienas iš didžiausių spaudimų buvo iš visuomenės, reiškia, politiniai krašto valdžiai, kad suteiktų piliečių statusą visiems Romos gyventojams. Nu, buvo motivuojama to, kad tos provincijos jau ten 100 metų prijungtos prie Romos, jau jie ten kaip ir gyveno pagal tas pačius dalykus. Na ir tas sprendimas antram amžiui buvo priimtas. Tada romėnų atsirado daug. Ir atrodytų labai gerai. Nu, kaip mes dabar Europos Sąjungoje išplečiam visi ten Šengeno teisės ir visi kiti dalykai. Bet tada nebeliko
pačio piliečio sąsajo su Romos idėja. Nes tie žmonės, nors jie ir tapo Romos piliečiais, bet jie neperėmė nei tradicijų, nei sąmonės, nei kitų dalykų. Jie gyveno tiesiog dėl to, kad jiems buvo patogu. Ir jeigu reikėdavo, sakykime, tenai kažkokiu būdu pasiaukoti valstybės labai arba eiti tarnauti tą pačią kariuomenę, tai tie naujieji piliečiai nebeturėjo tos motivacijos ten eiti. Kita vertus, iš tuo metu tie tokie plečiamieji karai, kokie vyko ten pirmam amžiui prieš Kristų arba po Kristaus, ne ten tiek Romos imperija tiesiog, Respublika, paskui imperija plėtėsi tiesiog labai, labai tokie dideliais tempais, o natūraliai plaukė vergai, plaukė viskas, tiesiog buvo plėtros laikas, jie pasibaigė. Roma pamatė, kad jau nebegali toliau plėstis, nes, sakykime, tokia Armėnija priklausė Romai. Tai ten tam, kad pasiūsti žinę, reikėjo ten kelių mėnesių, kad grįžtų atgal, ten vos ne pusę metų, reiškia, vaikšto ta informacija, ar ten kokie tai daiktai siunčiami, tai natūraliai, kad jinai tiesiog pasiekė tokią natūralią savo ribą pagal tų laikų komunikaciją. Ir žmonės, reiškia, nebegalėjo suvaldyti ir buvo čia didelė problema ir paskui iš esmės jie truputėlį atsitraukė iki natūralių tam tikrų ribų, kad Romai nebereikia plėstis. Viskas iš keto. Tai jie patys tai suprato? Jo, jie suprato. Nes tiesiog nebeįmanoma buvo suvaldyti ir ten kokie nors maištai, tai kad ten sužinai apie tos maištus tik tai po kiek laiko. Tai jie truputėlį atsitraukė iki natūralių ir ten pastatė tas vadinamas limesas. Ne. Limites imperium, pilnas pavadinimas, tai yra, kaip sakyti, tokios sienos. Imperijos limitas? Taip, limesa yra kaip ir siena, kaip ir kraštas, kaip ir riba. Mhm.